dar keletas dalykų susijusių su modifieriais. Tai čia jau turiu dėžutę pasidaręs ir dabar pažiūrėsim keletą dalykų. Pirmiausia, užsidedu, tarkim, bend modifierį, mes jau jį pažįstam ir žinom, kad keičiant angle, mes tiesiog bend sulenkiam mūsų objektą. Šiuo atveju viskas vyksta z ašy, nes parinktas z ašys. Pastebėkit, kai kurie iš modifierių turi tokį dalyką kaip limits, reiškia, apribojimas šito efekto ir yra kažkokia reikšmė. Tai šiuo atveju z ašyje šita reikšmė, nes parinktas z ašys, ir turiu upper limit ir lower limit. Tai čia interfeisiam beveik matom, dabar gal geriau matysim, oranžinę tokią liniją, jis nurodo vizualiai, iki kur tas efektas veikia. Ir matom, lenkimas vyksta tik šitoj objekto daly, viršus nekinta. Tai tiesiog turėkit omeny, kad kai kurie modifieriai turi limits. Dar kokį kitą uždėsiu, pavyzdžiui, twistas, parametriniai twistas, kuris yra čia, tarkim, susuku objektą, jungiu limits ir apriboju. Viršus, reiškia, nebus sukamas ir tarkim apačia. Negaliu pasižaisti kažkaip, kaip man patinka. O jeigu suku, viršus ir apačia lieka nepasukti. Kitas dalykas susijęs su modifieriais yra tai, kad modifieriai dažnai yra iš kažko sudaryti. Tai to vėl uždėsiu kokį nors pavyzdį, gal šį kartą pažiūrėjom freeform modifiers. Tarkim, FDD 3 ant 3 ir pastebėsit, gal mato, čia turiu taškus, bet kol kas aš jų negaliu niekaip pažymėti. Tai pastebėsit, mūsų FDD boksas ir kažko susideda. Tai reiškia, yra trikampiukas, galiu jį išskleisti ir matau kažkokius dalykus. Tai čia mums svarbiausia yra, tarkim, control points, aš galiu pasižymėti. Dabar dirbsiu būtent su šito modifierio, šito ingredientu, tai yra control points. Ir šiuo atveju galiu, reiškia, deformuoti savo dėžutę, valdant šituos taškus. Tai vėl, atkreipiu dėmesį, ne visi modifieriai turi yra iš kažko sudaryti, tarkim, modifiers, parametric, ir pažiūrim kokį nors relax, jisai neturės, pastebėti, nėra nieko čia, vienintelis valdymas yra čia, dydis, iterations, relaxina, reiškia, na, su apvalina, pavadinkim taip. Žiūrėsiu, kai kurie modifieriai neturi šitų dalykų, o koks nors select, polygon, polyselect, turės. Ir turim vertexus, edžius, poligonus, apie kitus dalykus pakalbėsim vėliau, bet vėl pasiimu vertexus ir galėčiau pažymėti vertexus ar poligonus. Aišku, kalbant apie editable poly ar polyselect, aišku, tą patį pasirinkimą ir čia turiu. Jokio skirtumo, ar jūs čia parinksit, ar čia. Ar ir klaviatūros šorko, tai 1, 2, 4, irgi tą patį daro.